Sveiki visi, su jumis sveikinuosi Šantanas ir šiandien mes atvykome į Klaipėdos konteinerių terminalą. Einame, pasižiūrėsime, ką mes šiandien veiksime ir kuo aš šiandien būsiu. O ką čia padarau? Sveiki. Labą dieną, Kazimieras. Labai malonu. Prašom prisėsti. Gerai. Pirmiausia pasakysiu, kad yra trys instruktavimai. Tai yra įvadinis instruktavimas, kurį va dabar čia iš karto ir atliksime. Yra gaisrinės saugos instruktavimas. Ir po to jau darbų saugos instruktavimas darbo vietoje. Tai yra pats svarbiausias instruktavimas. Na, užbėgdamas truputį priekį, paaiškinsiu, kad pagal profesijas darbo vietoje instruktavimas yra skirtingas. Jeigu tai yra dokininkas mechanizatorius, tai jo instruktavimas yra ir žodinis, ir veiksmais atliekamas. Tai yra, jūs turėsite ten teritorijai pavažinėti su technika, išbandyti, kas kaip vyksta. Pirmą kartą darbuotojas priimamas į darbą dokininkų mechanizatorium. Vadinasi, mokiniu. Jis yra mokinys, jis dar nieko nemoka, nieko nežino. O jau pabandomojo laikotarpio jam suteikiama žemiausia, o kartais yra aukštesnė kategorija, ir tai priklauso nuo jo kvalifikacijos. Tai darbuotojas, jeigu nori, tarkim, kilti laipteliais ir kvalifikacija, tai jūs apmokate tuos visus kursus ir jis gali išlaikyti. Be abejonės, mes siunčiame kursus, tai yra vykdoma darbo laiku, kaip priklauso, apmoka įmonė už šitos kursus. Darbuotojas gauna oficialų pažymėjimą. Tai va, faktiškai galima sakyti, kad jau viską žinote, atiduodu instrukciją. Ir taip, dabar šitą išmoktinę. Taip, ir dabar belieka keliauti, apsirengti. Puiku. Taip, Antanai, mes šiandien jūs tavęs padarysim dokininką. Aha. Pradžiai čia kraunam laivą, jo? Jo. Vilkikas veža iš laivo po kranu. Taip. Tai mes dabar sėsim į vilkiką, aha, parodysiu, kaip jis vairuojasi, kaip, kur, ką vežti ir... Aha, o koks pagrindinis yra tikslas ir kaip ta darbo diena atrodo dokintojo? Dokininko darbo diena yra įvairi. Būna visokių darbų pas mumis, ir aha, laivų, ir geležinkelių, ir perkrojimai, ir taip toliau. Šiandien turim laivą, mes jį turim iškrauti, aha, pakrauti ir išsiųsti. Ok. Gerai, ką čia man reik dabar žinoti? Čia automatas? Ne, čia pirmi. O? Tik atsargiai iš to. Čia yra kažkokios tai taisyklės, kurioj vien pusėj turi važiuoti irgi kaip normaliai? Nu, čia kaip, šiaip dešinės pusės taisyklė, bet dešinės rankos, bet čia ant tų pagrindinių pravažiavimų mes praleidžiam visus, kas važiuoja. Aha, pirmą kartą gyvenime vairuoju vilkiką. Dabar įsivaizduok, tą geltoną liniją matai, aha, kad lengviau būtų, turi privažiuoti tiesiai. Kad ratas tiek terbergų, tiek šasi eit palei geltoną liniją. Taip ir važiuok. Pravažiuot? Palei, nu važiuok, važiuok, ten po naujų kranų. A va šitas va dabar man jo, kraus? Jo, jo, jo. Eik tu savo, jisai man dabar kraus? Jo, važiuok palei geltonų liniją, kad pavažiuotum tiesiai. Aha. Nu, eik tu savo. Lapa, lapa, lapa. Nu, nu, nu. Bišduok atgal. Atgal. Bišk atgal. Nedaug, nedaug. Gerai bus, stop. Nu, ir viskas. Eik tu savo, viskas? Stop, stop, niek nedaryk. Niek nedarau. Nu. Nu. Viskas į priekį važiuoja? Nu, važiuoju į priekį. Oho. Geras. Gal galėsiu duoti? Stop, čia reikia suk, stop. A. Jo, jo. Jau pavėlavau, ne? Ne, ne, gerai, susuk iki galo. O, žiūrėk, kaip lengvai čia mes apsisukom. Teisingai važiuoju? Nu, važiuoju po 10 kramų. Jo. Dar važiuoti, ne? Kiek važiuot? Nu, žiūrėkų, speidik, stop, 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 va, stop. Nu, biškį atgal reikės, atgal biškį paduok. O. Va, gerai. Tu matai, iš pirmą kartą. O, dieve, žinokit, net praeitėlis mane išpylė. O, geras. Nu, wow. Važiuojam toliau, vėl po kramą.
po kranų prie laivų. Nu, kaip nori. Vsio, man užtenka. Oho, ta prasme, Hebra, nieko panašaus gyvenime nesu bandęs ir nieko panašaus nesudaręs. Ir pabandžiau ir kaip važiuoti iš viso su vilkiku, vairuoti ir taip pat baisiausia buvo, kai man reikėjo privažiuoti prie ekrano, taisyklingai įvažiuoti ir privažiuoti ir kad paimtų tą krovinį. Bet man pavyko, aš susitvarkiau ir labai įdomu buvo. Taip, Antanai, mes iš tavęs vilkiko vairuotojo jau padarėm. Išbandžiau įdomu, va, labai. Įdomu, jo, laivo tu jau galėsi krauti. Taip. Bet tu dabar išbandysi, kaip pakrauti iš aikštelės ir kad nuvežti prie laivo. Su tokio aparatui. Su to aparatui jis kelia 6 aukštais konteineris. Ok. Vienintelis toks. Sveiki. Labas. Antanas. Šarūnas. Malonu, galiu užeit. Prašau. Gerai. Tai man reikės. Wow. Tai, kad žinok, bijau biškiek šiek. Tau gal ir paprasta viskas atrodo, man biški baisu, kad dar. Oh my god. Oh my god. Čia ant fūros dėt dabar? Jo. Man nu, jis gal nedėkit. Ne. Jis tik išbandykit. Rodykit, kaip čia dabar. Taip, ant savęs. Ant savęs kelia konteineriuką. Aha. Ir apačia leidžia. Leidžiasi, ne? Aha. Važiavimas. Čia, taip jis kaip automatas. Jo. O, važiuoju į priekį. Aha. Gerai, ir dabar noriu, tarkim, pakelt. Sustojokit. Sustoju. Nu. Ir va. Ir... Eik, tu savo. O galiu dar ir pakelt viršų? Galim. Gerai, gal užteks, ne? Dabar, nu, dabar į apačią. Į apačią gazuot nebereikia. Nebereikia, ne? Jis automatiškai pats krenta. Vau. Wow. O naujokai, šiaip per kiek laiko išmoksta valdyti tokį? Nu, šašau. Dvi savaitės. A ne? Užtenka, ne? Sakau, jie imlus yra ant technikos, kas gerai gaudusi, tai čia. Aik tu savo, kokis dydžio. Gerai, šiek tiek pabijojau. Uždėt konteinerį, bet pabandžiau pakelti ir nuleisti tą konteinerį ir pavažiuot. Šiaip kas yra įdomiausia ir sunkiausia, tikriausiai man bent jau atrodo, kad su šitu, kai valdai, turi vienu metu 5 darbus atlikti, vienu metu, žodžiu. Ir gazo pedalą, ir stabdžio pedalą, nes kai gazą duodi, jisai greičiau kyla ir su rankom ten turi įkilnot, žodžiu, ir vairuot to pačiu, nu žodžiu, labai įdomiai. Sunkiai iš tikrųjų atrodo, bet bent jau sakė, kad per 2-3 savaitės naujokai išmoksta. Aš šiek tiek dar bijau su tokiu vairuoti. Taip, Antanai, vairuoti išmokinom, krauti išmokinom, jo. Dabar teks biškeliai padirbti rankom. Gerai. Dabar mes turim konteinerį, kur amerikietiški automobiliai pas mus grįžta. Mes juos iškraunam ir atiduodam klientam. Okay, taip. Tau reikės dabar atidaryti duris ir atitvirtinti mašiną, kad galėtų su pakrautų ištraukti. Supratau. Prašom. Gerai, bandom. Jūs galvojat nesugebu. Čia, kamera. Tak. O čia bus dabar veiksmo, ne? Ten ir lendu, ne? O, išlendu. Taip, dar. O, le, tu matai, kaip viskas čia paprasta, ne? Vsio, yra iškrauta, padėjau. Šitas man labai patiko, man kadangi automobiliai patinka, tai man patiko ir čia viską tvarkyti ir prižiūrėti. Geras. Antanas. Evaldos, labai malonu. Buvau praeitam terminale ir ten išbandžiau ir pamačiau, kaip įkrauna, iškrauna tos krovinius. Ir dabar atvykau į kitą terminalą, tai papasakok, kas čia, ką jūs čia darot? Turbūt aš galvoju, esminis dalykas, ko skiriasi šis terminalas nuo kito, kad ten pagrindinė veikla yra
susijusi su konteineriais, su konteinerių iš laivo iškrova, pakrova. O čia mūsų terminalas apremė daugiau roro ir generalinių krovinių. Tokių kaip, pat, pavyzdžiui, lenta šiandien kraunam galėsi pasibandyti. Pas mus daugiau birių krovinių, negabaritai. Bet... Mes atėjom į sandėlį numeris 8, kuriame šiuo momentu laikom miežius, produkciją ir tau reiks su kaušiniu pakrautuvu, kuris, sakau, kaip minėjau, jau sveria apie 20 tonų, pakrauti į šitą mašiną birius krovinius. Man pačiam šitus grūdus reikės pakrauti? Taip. Taip. Į šitą fūrą? Taip, į šitą būtent fūrą. Man? Taip, tau. Aš tikiuosi, kad tu sugebėsi. Su šitu? Taip, tikrai. Gerai, bandau. Vairuotojas labai bijo, kad nesulaužytum bortų, tai būk atsargus. Tai gal net nebandysiu. Gerai. Tai kad nekylai. Aha. Gerai. Aha. Dabar gerai. Tai važiuok prie mašinos. Gerai, dabar važiuok į priekį. Aš tave sustabdysiu, kai jau galėsim versti. Važiuok į priekį. Gerai, dabar vers kaušą. Įjunk laisvą pavarą, kad tau neridėtų. Aha. Aliečia ar neliečia? Kelt? Kaip? Kelt į viršų? Gali dar pakelti. O, prašau, dabar... Va, dabar gali, mygtuk... kaip tau rodžiau, su to mygtuku jo. Aha. Su to mygtuku, va, viršutiniu į dešinę pusę paspaus mygtuką dailiai, va. O. Ir, jo, ir va, šaunu. O. Dar spaus, dar. Dar. O. Dar. Viskas, gerai. Jo. Dabar į kairę pusę atgal gražink šitą. Baisu. Baisu? Man labai baisu. Eik tu savo šitas traktorius, kai jis liekas, jisai varinėjo, aš šitaip... Ja. O čia reik laiko priprasinti. Ką? Reik laiko pripras, bet jo, šiaip jo. Ir svarbiausia, gerai. Šiek tiek tik biškį, žinai, nu, ne taip, jisai labai jautrus. Ja. Ir šiek tiek smarkiau biškį duodė, ne, ir iš karto visas, visas kratosi. Bet paskui per laiką pagauni, kiek tu čia padirbai, 10 minučių, ne tik nepadirbo, jeigu tu pamainą pasimokintum, tai tu paskui tai net nebepajaustum, aš galvoju. Dar yra, žinai, tu turi išmokti, ar į dešinę, kairę, priekį, atgal, kur yra, žinai. Atminti turėti, nes paskui tau automatiškai jau užsifiksuoju. Nu, aš pirmą kartą už tave jaučiau dar blogiau kroviu, patikėk. Eik tu savo, bet vis tiek biškutį kroviu. Jeigu nori, tai tu krauk visą. Ne, nenori, bijau. Pabuvau dokininku ir iš tikrųjų daug išbandžiau, daug veiksmo, daug iš tikrųjų visokios patirties, kurios niekada neturėjau prieš tai. Ir dabar man sakė, kad reikės užsidėti žalią šalmą.